Sveiki, gerų naujienų televizijos žiūrovai. Su jumis kaip visada Eligija ir Irena. Laidoje Žalias skonis. Sveiki dar kartelį. Eligija, noriu pasiūlyti, žinai ką šiandien? Pasidaryti barščių. Barščių, tokia nostalgija, kaip vakarai tamsūs ir ankstyvi. Norisi kažko šilto, skanaus, tokio tradicinio įprasto iš vaikystės, ypatingai takeliais prabėgančių prisiminimų. Taip. Skonių. Va, ir pagalvojau, kad visai būtų ne pro šalį pasidaryti barščių. Šiaip aš barščius, jeigu darau šalti barščius arba burokinius barščius, darau iš marinuotų, ne marinuotų, atsiprašau, ne marinuotų, fermentuotų burokėlių. Ir kaip aš jas fermentuoju? Taip, taip, labai paprastai, visada žinai, trys produktai pas mane, svogūnas, morka ir burokėlis. Šį kartą pabandysim išgauti šiek tiek kitokį skonį, artimą tradiciniam skoniui, bet mes naudosim burokėlį žalę. Mums reikės truputį raugintų kopūstų, truputį saulėgražų. Saulėgražos ir kopūstai priduoda tokį įdomų ir tekstūros atžvilgių, ir skonio atžvilgių tokį grietinės, kaimiškos grietinės skonį su burokėliais. Jie labai gerai dera. Kadangi labai man gerai. Truputį per aštru, tai aš paprastai, nes dar dedu svogūno. Ir atsimeni, liko mums pereitoj laidoje filmavom, liko paprikos. Ir aš pastebėjau, man labai tinka, jinai kažkaip apjungia ir sušvelnina, priduoda tokio saldumo ir tekstūros minkštos. Man jį labai labai tinka, tai aš tas sėklėlės, aštrumo pakaks ir tuos likučius sudėsiu ir viską kartu sumalsim. Dėsim po vieną produktą ir malsim, užpylę labai nedaug vandenuko, padarysim tirštą masę, nes tu žinai, kad gerai susimala tik tada, kai yra nedaug vandens ir kiti produktai. Jeigu į kietus produktus įpili daug, daug vandens, tada jie nesusimala kokybiškai, taip kaip norėtųsi, kaip turėtų būti. Ir aišku, gardinsim citriną truputį, jeigu reikės, nes gali būti, kad kopūstų rūgštelė jinai kitokia. Ir citrina su druskyte vėlgi apjungia skonius. O tu, aš turbūt pradėsiu lupti burokėlį, o tu papasako ką nors, ką jūsų vaikais, tavo vaikai valgo burokėlį? Papasakot. Valgo. Valgo burokėlius. Vat kaip yra su tuo mamom, kurios sako, mano vaikai nevalgo daržovių? Kaip tu, ką tu rekomenduotum tuo mamytėm? Aš galvoju, noriu pasižiūrėti tada, ką jie valgo. Nes jeigu mama sako, kad mano vaikas nieko nevalgo per dieną, bet tai yra, tarkim, sulčių, kokie bakeliai, sūreliai, visokie sausainukai, saldainukai, užkandukai, nu tai taip, jis nieko nevalgo. Jis visą dieną kažką valgo. Taip. Ir tas visas valgys yra cukrus. Ir tom cukrum po to, kaip pripranta maitintis, organizmas tiesiog nenori to. Kokybiško maisto. Taip. O kaip tu pratinai? Tu pratinai, nepratinai? Kaip tu padarėjai? Kaip tu prieėjai prie to, kad tavo vaikai valgo? Nu, iš tikrųjų, tai aš taip valgiau ir gaunasi natūraliai. Ačiū. Taip pat ir aš taip sakau, ir mamytėm nelabai, kaip sako, nelabai mamytė supranta, aš sakau, kai mamytė sako, kad vaikutis nevalgo daržovių, ką iš tikrųjų mamytė sako, tai kad mamytė nevalgo daržovių. Aš valgau, reiškia nepakankamai. Arba ne tuo laiku, arba ne tokiu santykiu žodžiu, kad jeigu vaikas nevalgo, reikia pergalvot mamytei, ką jinai valgo. Taip. Mes turėjom labai puikų pavyzdį, laidoj buvo prieš porą metų Inga Kaminskaitė. Jis turi tris vaikučius ir visi jie valgo apsisukdami. Apsisukdami valgo daržovės, nes mamytė valgo daržovės. O perėjimas, aišku, jisai visų yra skirtingas, nes vieni nori greitai ir lengvai, antri pergyvena nežino kaip, treti drastiškai pasako. Taip, nu, ir organizmas visai skirtingi, kiekvienas žmogus taip, yra taip, skirtingas. Taip. Ir kaip sako, jeigu vaikas neras ką valgyti, jis išalks, jis pradės bandyti. Taip, galbūt atrodo iš šalies ir piktokai, ar drastiškai, bet vėlgi, jeigu norim gauti rezultatą, turim kažką daryti. Ir kaip tą darysim, kiekvienas renkamės patys. Tvarkoj. Na, aš tai labiau vis tiek žiūriu kiekvieną vaiką ir žiūriu, nu, kaip jisai jaučiasi ir ką pati jaučiu ir kaip vaikas jaučiasi. Irgi tie pasirinkimai būna vis tiek pagal emocijas tos dienos. Tiek, jeigu yra tokios sunkesnės emocijos, visgi kažkodėl norisi to sunkesnio maisto, žiūrėk. Jeigu netgi vat, žmonės tie, kurie valgo mėsą, irgi kodėl jie valgo tą mėsą. Jiems sunku išvesti tos sunkes emocijas arba netgi kiti iš kitos pusės yra, kur sunku
pradeda skraidyti, jeigu be mėsos. Nu, tam, mėsa įžemina ir mėsa padeda išvesti tas tokias sunkias emocijas. Kaip agresija, baimė, pykti. Taip. Pavyzdžiui, jeigu norisi saldaus, saldumynai, tai kas? Žinot? Ne. Ko nors meilės. O, jo, žinok, logiška, kaip sako, žiūrėk, jeigu meilės trūksta, ko norisi, norisi saldžiai, atrodo. Taip, ir taip atrodo, vat, bėgi kažkur, tai jau čia kažkas, kažkokia situacija įvyko, ir taip, nu ko, nu jau žiūriu, kokią tai datulę norisi tai paimti. Tai saldainuką, tai šokoladą, tai bananą saldų suvalgyti. Jo, na. Tikrai. Taip, panašu. Ir visos tos, vat, kiekviena emocija yra, turi savo tas dalykus. Tarkim, jeigu turi nu, kokios nuoskaudos, kažkokie įsižeidimai, jie tokie aštrus organizmą, nu kaip bado, kaip ir irgi. Tai ką tada galvoju, kavą gali valgyti? Kažką kas švelnu, kas gali būti švelnu. Tai buvome, batonus mėgsta, kiti užkamšyti, kiti mėgsta kažkokius va tokius riebesnio kokios, kuris apjungia tą tekstūrą tokią. Irgi, nu, daug visokių. Tuo atveju labai skanus tortai, pyragai su kremais. Taip, visi tie dalykai. Taip. Pasirodo, viskas turi savo reikšmę, prasmę ir vietą, bei laiką. Taip. Ir jeigu gaminam tokiem žmonėm, kurie, tarkim, nemėgsta atrodo nemėgsta, ne? Vienas mėgsta vienokius dalykus, kitas kitokius, kitus trečiok. Ir aš, pavyzdžiui, ką darau, tai kaip, jeigu pas mane ateina svečiai ir savo vaikams, tarkim, irgi kai visai šeimai, aš visą laiką, kai gaminu valgį, taip pat stengiuosi gaminti su meilė, su gerom emocijom, skaidėti, kad taip galiu. Ir taip pat būtinai užsiduodu, nu, tokio kaip ir ketinimą, kaip tokio, kad tas maistas, kurį pagaminau, tiktų kiekvienam žmogui atskirai, kiekvienam, tarkim, vienam trūksta ten kažkokios, ten tai vitamino, tai kažko. Ir tas būtent žmogus paims iš maisto tą dalį, ko jam reikia. Kitas žmogus, jau jam kitaip reikia. Tai tiesiog kiekvienam žmogui, kad gautų tai, ko jo organizmui reikia. Ir tai yra paprasčiausia intencija, tai yra noras pasidalinti tuo, ką tu duodi. Tai yra fantastika. Puiku. Ačiū, Eligija. Labai įdomios mintys. Vystysim ateityje. Grįžkim prie barščių. Burokėlis supjaustytas, dėsim čia. Aš pasitepliau rankas, dabar tu toliau tepliokis. Jokas, jokais, bet... O po to glostysimės. Gerai, dabar jau kada lentelė vis tiek su terlianta raudonai, nu duok lėkštutę baltą. Bet tu ją turėsi truputį palaikyti, gerai? Gerai, aš palaikysiu. Ar va šitaip, palaikyk, aš patarkuosiu truputį. Dvi baltai apsirengę šeimininkė sugalvojo gaminti barščius, kaip tau atrodo. Žiūrovai, būkite atsargus ir visada dėvėkit prijuostę. Granatai ir burokėliai, tai jie taip moka gražiai padažyti, kur reikia ir kur nereikia. Kad... Labai smagiai. Taip, smagiai. Dabar žiūrėk, jeigu tu užspaustum citrinos truputį. Man išspaustai tiesiog užpiltų. Kaip tau išeina, kaip tau patogu. Pasitiriruojam spalvom, pasidažėm. O, čia šitą galima dėti čia. Tvarkoj. Dar ko reikės? Reikės kopūstų, saulėgražų, burokėlių, idėjom. Taip pat raudono svagūno. Labai nedaug, žinokit. Pusė ketvirtuko, tik kaip pusė ketvirtuko. Nes šiaip svagūnas sumaltas jis gana įtrus, bet prieskonių jis priduoda ir tikrai yra gerai. O kiek ir užteks. Truputėlį. Dedam svagūniuką. Mes juos palaikysim čia, nes mes dėsim pakramtuką. Čia bus mūsų pakramtukas. Dabar imsim kopūstų. Porą tokių šaukštų raugintų kopūstų. Taip, burokėlius sudėjom kopūstų. Subersim porą šaukštų saulėgražų. Taip. Ir sudėsim savo papriką. Sėklytės labai mielą skonį duoda. Labai. Ir nuo paprikos būna ne tik, kad gera tekstūra skonis, bet ir labai graži spalva. Jeigu tiksta, kad raudonos spalvos, įdėkit papriką ir visada bus puiku. Tvarkoj. Pilam vandenuko, pilam tiek, kad truputį apsemtų.
Niekad nebandžiau su paprika, įdomu, kokia tikrai spalva. Va, matysi, tuoj. Ir kaip gražiai susisluoksniuoja. Taip. Taip, dabar imsim lėkštelę. Imsim lėkštelę. Versim savo burokėlius. Pakramtukas. Čia bus pakramtukas. Barštukų pakramtukas. Dar galime pakramtukų ir kopūstėlį naudoti. Taip, ant viršaus uždėsim kopūstėlių. Pabarstysim saulėgražų. Ačiū. Rizikuojam ar ragaujam? Ragauk tu. Nu, paragauk. Tu sakysiu, papriką niekad nedarė. Žiūrėk, gal druskytės reikia, gal ko. Citrinos? Citrinos sulčių reikia. Okay. Turim prisispaudę, prisisunkę. Prisispaudę. Ir druskytės man noris truputėlį. Nors gal citrina? Ne, druskytės reikės. Jeigu jau trūko citrinos prie kopūstų, tai tikrai reikės ir druskytės. Žipsnelį 2 gramus ir dabar viską vėl permalam. Na ir tekstūra. Patenkina? Man atrodo, kad gerai. Dar paragauk. Nu, visai ir kvapas kitas jau. Aš ir laižos, kaip aš ragaučiau. Pilam į lėkštę. Aha, spalva visai kitokia. Visai kita spalva, taip. Dabar ką aš mėgstu daryti, kadangi jie būna tokie ilgi. Aš juos va taip pat truputį pasmulkinu. Taip, dar saulė gražu pamarstu. Taršas. Viskas. Mūsų kapustus, kapustų. Burokai. Burokai sriuboje, barščiai. Šiaip barščiai, tai rusų kalboje yra toks dalykas kaip boršč. Tai rusų tauta verda burokus su raugintais kopūstais. Ir va tokie boršč yra. Čia kažkas turbūt labai panašaus, kadangi aš neatsimenu esu, kada valgysi boršč rusų tautos patiekalo tokio. Tai čia kažkas, nu, panašaus. Tiesiog, vat kartais norisi kitokio skonio įmi tą įprastą patiekalą. Pridedi, pakeiti, dadedi, paragauji, tau tinka tuo metu, va kaip tu sakai, ta nuotaika, ta vidinė nuostata, tokia taip, kaip tu jautiesi ir tau tinka tas maistas ir tada jis geriau įsisavinais, daug naudingesnis ir niekad nepersivalgai. Ir būni patenktas, laimingas, jis išsišėpęs ir švieti kaip saulytė. Taip. O linkime. Arba jeigu jauti tiesiog, kad jau pas tave yra tų susikaupusių tų tokių neigiamo energijų, tai tiesiog nebūtina iki to nesveiko maisto bandyti jai užkimšti tas visas energijas. Ir galima tiesiog pasakyti, nu, išvesti kitokiu būdu, nebūtinai su maistu kam kenkti tam savo organizmui. Čia yra daug labai subtilių dalykų ir daug tokių, kur mes tiesiog iš nuovargio nuo streso arba tiesiog nesigilinam, nes taip įpratę. O reikėtų dažniau pažiūrėti savo vidun. Kaip sako, stovim prieš veidrodį ir žiūrim ir tikrinam, ką išorėj turim. Ar ne, kaip mes atrodom, norim pasipuošti, norim ten raukšlelį rūpyti, dar kažkoks spogelis iškilės, dar kažkas, dar kažkas. O va vidun kažkaip nesusitelkiam. Tikrai reikėtų pradėti tą daryti. Nes iš tikrųjų, va, tarkim, trūksta meilės. Aha, nu gerai, tada galvoju. Nu gerai, nu aš jaučiuosi, kad man trūksta meilės. Tai gerai, gal, galbūt nereikia man to saldumyno, gal aš galiu kaip nors kitaip tą meilę gauti. Taip. Gal aš ten noriu vonę, nu, tai gal tau kažkokią knygą gal paskaityti. Nu. Gal žvakutę padegint kvepiančią namučiuose. Taip ir tiesiog. Ir nuotaika iš karto gerėja ir visai kitaip jautiesi. Taip. Tai šitą sriubą paruošta jums su meilė nuo mūsų Irenos ir religijos. Sakom sudie, ačiū, kad žiūrite ir sekančių susitikimų. Iki kitą kartą.